Labai dažnai sulaukiu klausimo, kuogi skiriasi tradicinis verslas nuo tinklinio marketingo verslas. Jeigu atsakant trumpai, tai tinklinis marketingas yra kur kas paprastesnis ir labiau pasiekiamas, suprantamas ir prieinamas kiekvienam mirtingajam, tokiam kaip ir aš. Tradicinėme versle tu turi ne tik sugeneruoti idėją, samdyti buhalterius, sandėlius, rasti tiekėjus, investuotorius, reikia pradiniam įnašui daugiau pinigų, visokie leidimai, įstatymai, išmanymai ir taip toliau. Taip pat tradiciniam versle ne 95% verslų, kurie buvo pradedami, išnyksta iš rinkos arba bankrutuoja. Tuo tarpu tinklinėme marketinge visą tai, ką aš išvardinau anksčiau, už tave padaro pati kompanija. Jau yra sukūrusi produktą, turi sandėlius, turi marketingo planą ir panašiai. Todėl viskas, ką tau reikia daryti, nereikalauja daugybės pinigų, tu tiesiog rekomenduoji produktą, kurį tau jau sukūrė kompanija, taip pat kvieti kitus žmones prisijungti prie tavęs, prie tavo komandos, tai yra prie tos pačios kompanijos. Kur kas paprasčiau, ar ne?